Sveiki gyvi. Šiandien mes laidoje iš esmės kalbėsim apie tai, kasgi stabdo vakcinacijos pažangą Lietuvoje. Prezidentas, valdžios nekokybiški sprendimai, dalies visuomenės gana kietas toks kritiškas nusistatymas, ar dar yra priemonių ir būdų kažkaip tai šį skiepų skeptikų bastioną pramušti, jeigu yra, aptarsim juos matyt su mūsų pašnekovais, kaip keičiasi epidemiologinė situacija ir galima čia kažkokių tai pragiedrulių joje matyti. Apie tai kalbėsime su Živile Gudlevičiene, ministrės pirmininkės patarėjas sveikatos politikai. Sveiki gyvi. Labas vakaras. Vytenis Povilas Andriukaitis, jis Pasaulio sveikatos organizacijos specialus pasiuntinys Europos regionų ir buvęs Europos sveikatos komisaras. Sveiki gyvi. Sveiki. Na ir prie mūsų kiek vėliau komunikacijos ekspertas taip pat prisijungs, bet aš gal pradėčiau nuo tokio rezonansą šiokį tokį, ponė Žvilė, sukėlusio jūsų pasvarstimo galbūt ar minties apie tai, kad žmonės, kurie yra nepasiskiepiję, jeigu truktų lovų, jų galėtų ligoninės nepriimti. Čia jūsų pasvarstimas buvo, gal čia planas ruošiamas, galėtumėt visuomeniai šiek tiek daugiau apie tai? Na, iš tiesų mintis tikrai nebuvo ta, kad nepriimti, bet mintis buvo ta, kad turime užtikrinti ir kitas sveikatos paslaugas, kurių, na, vis didinant covidinių lovų skaičių, iš tiesų jau negauna, na, visuomenės didesnioji dalis. Tai tuomet, žinoma, yra svarstymai, kad nebeplėsti covidinių lovų skaičiaus, o tiesiog tą pagalbą asmenims susirgusiems COVID-u teikti namuose. Na ir žinoma, kadangi klausimas buvo būtent apie nesiskiepijus, taip ir išėjo. Ta mintis, kad maždaug ir nesiskiepija bus gydomi namuose, na ir žinoma, ta mintis toliau buvo ištransliuota kaip grinai, tik tai, kad nesiskiepija bus gydomi, bet iš tiesų... Bendrai jūs kalbėjot apie bendrai žmonės, kad jiems patekti ligoninės gali būti sudėtinga. Taip, o žinutė buvo, kad iš tiesų šitaip sparčiai daugėjant covidinių susirgimų ir sparčiai pildantis ligoninėms, tikrai gali tiesiog atsitikti toksai variantas, kad ligoninėse pritrūks vietų. Pone Andriukaiti, na, aš suprantu, kad tai liečia ir konstitucija, turbūt ir Hipokrato priesaika, pagalba nepasiskiepijusiems, ji privalo būti teikiama, turbūt čia ir ponė Žvilė dabar šiek tiek patikslino tai, ką norėjo pasakyti, o ką jūs apie tai galvojate? Visų pirma, turbūt Lietuvoje labai būtų svarbu vyriausybei ir jos patarėjams iš tiesų tiksliai suvokti 53 konstitucijos straipsnį. Ir jų komunikacija vis tik turėtų būti nukreipta tam, kad Lietuvos visuomeniai tiksliai pristatyti 53 straipsnio valstybinių įsipareigojimų paketą. Priminkit, kas svarbiausia tame straipsnėje, kad neieškotų su žiūrovai konstitucijai. Iš karto labai aiškiai pasakyti, valstybė rūpinasi žmonių sveikata. Valstybė rūpinasi visų žmonių sveikata, kitaip sakant, aktyvi valstybės sveikatos politika, pabrėžiu, aktyvi politika, visose srityse turi būti šios vyriausybės ir Seimo ir prezidento imperatyvas. Ir šiuo atveju negalima visuomenės skirstyti į pasiskiepiusius, nepasiskiepiusius. Visuomenė yra visokių, bet tai net palaiduoja valstybės ir vyriausybės užtikrinti sveikatos priežiūrą efektyviai, naudojant pačius įvairiausius metodus ir įvairiausius gydymo protokolus visiems Lietuvos piliečiams. Tai yra pagrindinis dalykas. Kitas dalykas labai svarbus yra tas, kad valstybė yra įpareigota gydyti ligoninius valstybinėse gydymo įstaigose. Tai yra neišpasakytai irgi svarbus konstitucinis, kaip sakyti, reikalavimas. Šiuo atveju tuomet iškyla klausimas, ar vyriausybė ir Seimas svarsto padėti taip, kad valstybinėse gydymo įstaigose gydymas būtų užtikrintas tiems, kam yra indikacijos arba parodymai būti paguldytais į stacionarą. Ir trečias dalykas, gydantis namuose reikia atkreipti dėmesį,
kad virusas yra infekcinis susirgymas ir namuose yra ne tik ligonis, bet yra ir jo šeimos nariai, kurie gali būti įvairūs, pasiskiepiję, nepasiskiepiję ir taip toliau. Ir viruso išplitimas tuo atveju gali apimti ne tik tą būtą ar tą namą, bet ir visą teritoriją. Taip sakant, epidemiologinė prasme, norint valdyti viruso plėtrą, kad užkirsti virusui plisti visuomeniai, gydymas namuose keltų labai rimtų epidemiologinių problemų, nes tai gali išplėsti infekcijos židinius miestuose, gyvenamosiose kvartaluose. Aš suprantu, bet vis dėlto tą išlygą aš kartais šiandien viešai padaroma, na, jeigu sveikatos sistema pradeda lūžinėti, perdegti, kas atsitiko panaši situacija Latvijoje, ką tada mes darom, ar ponia Žvilė, grėsia toks variantas Lietuvai dabar žiūrint į dinamiką, į skaičius, į hospitalizaciją, reanimacijos lovų užimtumą? Na, aš dar galbūt norėčiau sureaguoti į pono Andriukaičio pasisakymą. Vis dėlto ir dabar covidiniai pacientai, kurie serga lengvomis formomis, jie tikrai yra gydomi namuose. Jie nėra hospitalizuojami. Tai, na, kaip aš sakau, čia nieko naujo tiesiog nebūtų, tik tai būtų peržiūrimi, kaip ir jūs sakote, indikacijos ir su kokiomis indikacijomis tuomet jau būtų hospitalizuojama. Tačiau šios dienos situacija, na, vėl kaip aš, mes irgi vyriausybėje vakar, kaip tik tai nagrinėjome statistinę visą epidemiologinę situaciją, na, lyg tai atrodo, jau šviečiasi tam tikros prošvaistės. Tai yra, pavyzdžiui, pirmasis regionas, Klaipėdos regionas, nuo kurio pradėjo iš ši banga kilti ir kur tikrai buvo situacija labai sudėtinga, jau situacija pradeda po truputį, sakykim, gerėti. Jau matosi pirmoji lūžio bangelė. Bet čia, kaip sakau, yra dar tik tai prošvaistės, dar reikia stebėti, kas... Na, bet jau pirma kregždė, tam tikra, pirma nors aišku, kregždė, yra toks posakis, pirma kregždė dar ne pavasaris, bet jau... Žinoma, bet vėlgi, kaip aš sakau, tai buvo regionas, kuriame ir pradėjo blogėti situaciją ir ji buvo viena blogiausių, o dabar jau jinai buvo stabilizuota ir šiek tiek pradėjo gerėti. Antra vertus, jau kurį laiką matome, kad praktiškai nebedidėja reanimacijos ir intensyvios terapijos skyrių lovų užimtumas irgi jau laikosi toks daugmaž, na, ta vadinama plato fazė. Tai taip, visko gali būti, kad, na, kaip sakoma, ta situacija gali ir pagerėti. Gal už tašką, sakot, gal ir artėja. Bet... Šiandien prognozuoti, kaip aš sakau, į kurią pusę mes vėl slinksime, ar tikrai, sakykim, į gerėjimo, ar vis dėlto pasilaikiusi stabili situacija vėl pradės blogėti, na, šiandien negalim sakyti. Žiūrėkim, vaikus išleidom atostogų, taip, jau vienas yra, na, toksai ribojimas, kai kontaktai sumažėja ir nebeplatinami. Toliau paskelbus šituos irgi, na, va, 100 eurų, sakykime, tą kompensaciją arba tą bonusą, vis dėlto iš tiesų irgi suveikia ir, kaip matom, dar nedidelė seniorų dalis irgi, na, suskubo, sakykime, vakcinuotis, į kuriuos ir buvo nukreipta ši priemonė. Tai vėlgi kompleksiškai žiūrint, kiekviena priemonė tikrai turi tam tikrą savo poveikio ir laiką, ir arealą. Todėl labai noriu sitikėtis, kad, na, suveiktų irgi šitos priemonės stabilizuoti ir perlaužti tą kreivę. Na, mes pakalbėsim dar apie situaciją bendrą ir aš noriu, dėl 100 eurų aš labai noriu. Aš noriu vis tik tai atsiliepti į gerbiamą Živilį Gudlevičienės du dalykus. Pirmas dalykas yra atkreipti dėmesį. Kai ligonis yra namuose, reikėtų labai aiškių taisyklių informacijos, kaip su juo turi elgtis aplinkiniai, šeimos nariai ir taip toliau. Kas būtina jų patalpoje? Ventiliacija, dezinfekcija, kaukės, rankų plovimas, instrukcija turi būti. Mano šito nežino šiandien žmonės susirgę. Nu, aš dar kartą jums sakau, ne tik, kad nežino, aš pats tiesiog susiduriu ir telefonu konsultuoju žmonės. Tai mano klausimas, dar ne tik naudojosi progą. Išleiskite protokolus, kaip žmonės savizoliacijai turi elgtis, laikytis ir kas prižiūri tas sąlygas. Nes priešingų atveju gausite infekcinių židinių plėtrą. Ir šiuo atveju tai yra epidemiologiškai kondicijos sine qua non, sąlyga, be kurios negalima epidemijos valdyti.
Tai aš manau, antra... išleisti tie, ponė Vyteni, protokolai, bet gal jie parašyti tokią kalbą, kad žmonės ne iki galo supranta? Visų pirma, jie turi būti taip suprantami ir lengvai randami, kad kiekvienam nereikėtų aiškintis ir taip toliau. Bet iš tiesų nėra išaiškinta, ką žmogus sergantis lengva forma turi ir ką turi daryti jo šeimos nariai, kaip jie turi elgtis. Nes, tarkime, jo šeimos nariai nepasiskiepė ir nepersirgė. Ką daryti šitoje situacijoje? Kitaip sakant, net ir tuo atveju reikia labai tiksliai, epidemiologiškai nustatyti sąlygas, instrukcijas ir protokolus, kaip kas turi laikytis. Jie turi būti aiškus, paprasta kalba ir suprantami. O dabar dėl to 100 eurų, dėja, ne, čia suprantu Živilę Godlevičienę, reikia kažkaip pateisinti tą sprendimą, tačiau jis abejotinas visais požiūriais, Pasaulio sveikatos organizacija tikrai nerekomenduoja finansinių stimulų, jo labiau, kad tai gali atsiliepti daugelį kitų dalykų, komercializacijai, donoristės ar kitų dalykų, bet dėja, vyriausybė priėmė, ar jisai bus efektyvus, bus matyti. Na, bet sako jau Živilė Gudlevičienė, kad prasideda tas efektyvumas, matosi. Matot, šiuo atveju, čia kalbant apie trečią skiepą, prasideda efektyvumas sąmoningos visuomenės dalies, kuri taip sąmoningai skiepijosi. Matot, bet mes kalbame apie pirmą skiepą, pirmo skiepo rodiklis šiandien yra apie... Ar pirmo skiepo rodiklis dabar pagerėjo, bus matyti, bet vis tiek materialinis stimulas nėra tas stimulas, kuris būtų sutiktas rankų plojimu. Jo labiau, kad tuomet iškyla klausimas, kaip čia piliečius traktuoja. Vieni be 100 eurų, kiti su 100 eurų. Bet čia gilesni dalykai, palikite tą konstituciniam teismui. Na, Kęstuti Gečai, jūs noriu pristatyti, Engagency vyresnysis partneris, vadovaujantis partneris ir komunikacijos ekspertas. Na, čia jau komunikacija buvo paminėta, bet... Einant per vakcinaciją, vis dėlto, jūsų nuomonė, kodėl žmonės kažkaip sustojo ir nebėga dabar skiepytis net ir su tuo 100 eurų, nors Živilė džiaugiasi šiek tiek rodikliai gerėja, bet anšlago nebuvo? Tai jau apie tai buvo ne kartą kalbėta, kad iš tikrųjų nesiskiepimas yra daugiau emocinio pagrindo sprendimas. Finansai 100 eurų yra... loginis pasiūlymas. Ir čia vienas tokių pagrindinių dalykų, dėl ko tai ir neturėtų veikti. Bet ar tai prieštarauja vienas kitam logika ir emocija šiuo atveju? Gauni 100 eurų ir emocija geresnė ir logiškas sprendimas? Tai dėja neveikia. Kad apskritai tai veiks, žinoma, kažkiek tai veiks, bet savikaina ir efektyvumas tai yra neadekvatus. 100 eurų už vieną skiepą, žinant, kiek moka už vieno kliento pritraukimą atskiros įmonės tam, kad įtikintų nusipirkti kažką padaryti, tai neadekvatu. Bet aš noriu pasakyti porą dalykų, kas yra svarbu šiai dienai. Tai vienas dalykas – valstybė pralaimė antivakseriam dėl vienos paprastos priežasties. Todėl, kad pačioj valstybei yra nesusikalbėjimai, matom, Seimas prieš prezidentą, vyriausybė prieš prezidentą, yra daug neiškumų, nėra tokio bendros linijos, visi už vieną į vieną pusę. Kitas dalykas tai, kad iš tikrųjų yra šalutinių dalykų, kurie natūraliai yra neigiamo, reiškiasi, argumentų žydiniai ir priežastis kalbėti antivakseriam, va, žiūrėkit, ten ir tie, kurie paskiepė ir panašiai, ir taip natūralu. Ir čia susiduria atsakomybės pagrindų dvi neadekvačios grupės, todėl kad tiek medikai, tiek valstybė, jinai yra atsakinga ir jinai sako, kad yra ir šalutinis poveikis, ir kontradikacijos, ir taip toliau. Antivakseriai gali savo to leisti nepasakyti objektyviai ir į kitą pusę, jie kalba tik į vieną pusę. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad apskritai vakcinos skiepų reputacija eina žemyn. Kaip po idėją, kaip po priemonę valdyti. Ir valstybė turi dabar jau labai susirūpinti ne tik apie COVID-o vakcinas, bet apie vakcinas apskritai. Manot, smūgis bus apskritai vakcinacijos procesams įvairiems? Todėl, kad valstybė toleruoja antivakcerių bujojimą, neduodama ne dėl to, kad juos reikia bausti, o reikia tiesiog kompensuoti pozityvę ir naudingą komunikaciją. Tai o šiandien jos nėra, nes regis visuose eteriuose tos komunikacijos labai daug ir apie skiepijimas, ir profesūros kalba, ir apie šalutinius poveikius, sakot, nėra?
Aš dar kartą kreipiuosi, Žiūlė, jūs asmeniškai, nemaišykim dviejų dalykų. Gydytojų pasisakymai, politikų pasisakymai yra visuomenės informavimas. Tai nėra masinė komunikacija, kuri paveikia žmonių sprendimus ir žmonių veiksmus ir nusistatymus. Tam yra daromas, jeigu taip suprimityvinus pasakyt, klasikinės reklaminės kampanijos. Video emocijos, petys į petį, yra trūkumų nepakankamai kokybiška, bet tai buvo super sprendimas ir tai buvo labai reikalingas ir jis buvo padarytas savanoriu. Ne, reikia daryti valstybės finansuojamus dalykus, todėl kad valstybė gali padaryti ir kokybiškai, ir masiškai. Jeigu jinai sutinka skirti 100 eurų už skiepą ir ten kalba apie 10 milijonų, komunikacija valstybiniu mastu šiaip kainuoja keletas milijonų. Tai vadinasi, valstybė turi pinigų, bet tam reikia politinės valios ir vieną kartą tai pradėti daryti. Ir dabar mes turime komunikaciją daryti tam, kas bus kitais ir dar kitais metais ir artimiausia dešimtmetį. Nes žinot, pasaulyje tymų ir visų kitų epidemijos, kurios gali būti su valdybos skiepais, jos pobiškų tikyla ir grįžta. Čia Vytenis Andriukaitis, manau, mane taip pat papildys. Na, taip, čia svarbus dalykai. Taip. Mes padarom trumpą pertraukėlę, ta gyja, ar tikrai valstybė pralaimi mūšį vakcinacijos oponentams, vakcinacijos priešams, mes ir pratęsim ir kaip reikėtų su jais kalbėtis, ar dar yra resursų, ar vis dėlto jau visi resursai ir rezervai išnaudoti. Priminsiu, mūsų laidoje dalyvauja Vytenis Povilas Andriukaitis, Kęstutis Gečas ir Živilė Gudlevičinė. Netrukus grįšime. Kągi, mes grįžtam ir tęsim laidą. Živilė Gudlevičinė, premjerės patarėjas sveikatos apsaugai, Kęstutis Gečas, komunikacijos ekspertas ir Vytenis Povilas Andriukaitis, Pasaulio sveikatos organizacijos specialus pasiuntinys Europos regionui. Sutinkat, pone Vyteni, kad valstybė pralošė antivakseriams, kaip sakė Kęstutis Gečas? Visų pirma, gerbiamas Aurimai, nesutinku su antivakserių terminu. Aš manau, kad nereikia jo naudoti, nes valstybė rūpinasi visai žmonėmis, įskaitant ir tos, kuritus skeptišką nuomonę vakcinatų. O kaip tada vadinti visiškai vakcinos skeptikai ar kaip? Nu, sakykime taip, ta dalis visuomenės, kuri turi skeptišką nuomonę vakcinų atžvilgiu. Taip. Bet aš pritariu Kęstučiui Gečiui, ką jis pasakė apie komunikacinę informacinę kampaniją. Tiek informacinė kampanija Lietuvoje buvo šluba ir tiek komunikacinė kampanija, tai ne tik dabar, tai jau mes stebime, tai beveik dveji metai, tuoj sukak dviejų metų sukaktis kitų metų kovo mėnesį, tai liko keli mėnesį. Tai dėja komunikacijos strategijos, tokios, kokia turėjo būti pareikšta, lanksti, dinamiška, priklausomai nuo pandemijos trukmės, nuo nuovargio, nuo psichologinių nuotaikų, nuo nerimo, nuo baimių ir taip toliau, ir plus nuo infodemijos, jos nėra tos komunikacinės kampanijos. Ir informacinė kampanija taip pat keista. Nes tai žiūrėkime, žmonės, aš turiu savo Facebook'e didelį dialogą su įvairiai kalbuojančiai žmonė. Jie manęs klausia, kodėl skelbiama tik tai informacija, kiek numirė ir kiek nustatyta. Kodėl neskelbiama informacija, kiek išaiškinta, kiek yra židinių, kokiose vietose yra židiniai, kad žmonės vengtų tų židinių. Toliau, ar yra skelbiama informacija apie vakcinų komplikaciją, žmonės to labai nori. Tai reikia sudaryti sąlygas, kad bent vieną kartą savaitėje būtų atsakinėjama į pačius įvairiausių žmonių klausimus online, ar tai televizijoje, radijoje, ir tegul tai klausimus patys įvairiausi. Jūs manote, įmanoma pakeisti skeptiko poziciją? Visų pirma, tikrai nereikia apie tai, ar įmanoma pakeisti. Problema ar kita. Įmanoma sudaryti atvirumo atmosferą visiems klausimams. Turim būti atviri ir nurodyti, kur jie iš tikrųjų turi gauti informaciją. Nes dabar įtarumas sąmokslo teorijos yra vis labiau maitinamos, jeigu žmonės galvoja, kad net jų klausimo vengia.
Tai nereiškia, kad jūs pakeisite skeptiškai nusiteikusią žmogaus nuomonę, bet reiškia, kad jūs esate atviri ir pagarbus tam žmogui. Pone Vyteni, Živilė Gudlevičienė įtraukčiau į pokalbį. Čia pasisuko mūsų diskusija apie tai, ar valstybė pralaimi tą visuomenės kovą už žmonių protus arba visuomenės vakcinacijos kompaniją, kaip reikėtų kalbėti su skeptikais. Jūs esat optimistė, įmanoma, manot, dar įtikinti daugiau žmonių, ar jau tai yra, na, žinot, labai kietas bastionas, jau jie neims ten iš Ingrido Šimonytės rankų bet kokios vakcinos, ar jam ten atneštų į namus, ar dar kažkur, ar ten prisižiūrėjo kažkur tai konspirologinių filmukų, ar, na, šiaip tiesiog nenori ir tiek, nes kiek man čia liko, kaip sako senas žmogus, va, ar įmanoma dar šitą bastioną įtikinti ir pralaužti? Aš manyčiau, kad ne visą, bet iš tiesų dalį pasijono, nes tikrai dalis dar yra suklaidintų žmonių. Ir vėlgi, jeigu matom dabar tą didesnę bangą pirmą skiepą gaunančių asmenų, tai vėlgi, manau, na, ne tik tai tas 100 eurų juos paskatino, o iš tiesų vėlgi, kad būtent šita informacija, kuria nuolatos dalinamės, kiek mirė asmenų, kiek skiepytų, kiek neskiepytų buvo, kiek atsigulė į ligoninę, kiek buvo iš jų skiepytų, kiek neskiepytų. Ir šita informacija tikrai rodo, kad visa situacija, na, šiuo metu yra neskiepytųjų nenaudai. Vis dėlto didžioji... Jūs manot pakanka skaidrumo, nes dažnai žmonės sako, parodykit, kiek užsikrėtė skiepytų, kur yra skaičius. Taip, skaičiai yra ir va, galbūt aš tai sutikčiau, kad jie pavėluotai atsirado. Nes iš tiesų kiekvienas skaičių, kad jis sugeneruoti tam pačiam statistikos departamente, taip, ir kad mes gautume vėlgi rezultatą, na, reikia tam tikro IT specialistų įdirbio ir kol visi tie, sakykime, rodikliai yra sugeneruojami, taip, praėjo tam tikra dalis laiko. Bet šiandien mes galim rasti įvairiausią informaciją. Tikrai tie korona stop tinklapyje, kaip aš sakiau, apie skiepytus, neskiepytus, pirmą, antrą, trečią jau netgi dozę, taip, pagal amžiaus grupės, pagal netgi profesinius, sakykime, irgi tam tikrus sąrašus, ne sąrašus, bet, sakykime, pagal profesijų, kiek pasiskiepija mokytojų, kiek pasiskiepija gydytojų, informacija nacionaliniam visuomenės sveikatos centre, taip, apie židinius, kiek židinių, kur jie nustatyti. Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba irgi apie šalutinius vakcinų poveikius, nepageidaujamus reiškinius, kiek jų buvo užregistruota, kiek žmonių kreipėsi, kiek pranešė apie juos, yra ta informacija. Ar čia problema informacijos stokoj kažkokio, nes matote, jeigu žmogus netiki, jam gali bet ką to ant stalo padėti, jisai netikės, jis nepasitikės. Ar vis dėl to dar įmanoma kažką čia pakeisti? Manau, kad įmanoma, kaip aš sakau, dar vis tiek yra dalis turbūt tų tokių, na, suklaidintų, šiek tiek abejojančių suklaidintų ir tą dalį dar aš manau, kad galime laimėti. Bet jau tų užkietėjusių skeptikų, mano irgi nuomonė skeptiška, tikrai, kad mes jų, na, tiesiog nebepaveiksime. Aš asmeniškai pažįstu bent keletą tokių ir turbūt būčiau skeptikas, ar įmanoma juos perlaužti ar informacijos kiekių, ar, nežinau, kažkokiam kompensacijom už žalingus poveikius vakcinų, ką kartais sako. Kestuti, jūs norėjote reaguoti, prašau. Porą dalykų. Iš tikrųjų, komunikacijos pirmieji mūšiai yra pralaimėti ir dabar yra žymiai sunkiau. Reikia pripažinti. Ir jeigu ir buvo dalis žmonių, kurie abejoja, jie tapo užkietėjusiais skeptikais, jeigu taip pavadinti, bet turėkim omeny, kad mūsų psichologija, žmonių psichologija, jinai veikia, toks labai geras pasakymas, racionalizuoja. Iš esmės, žmonės pirma sako, oi, man nepatinka idėja skiepų, o po to aš jau sugalvosiu visokių priežasčių, kodėl man jinai nepatinka. Ir tada aš sakysiu, man reikia ir informacijos, man reikia ir to, ir ono, ir trečio, ir ketvirto. Ir jeigu mes kalbėsim tik apie tai, kad duokim informacijos, tai to reikia. Taip pat reikia ir prieinamumo, taip to reikia. Bet mes tai jau kovosime su pasiekme. Todėl, kad pirma yra dabar didžioji problema, kad pati skiepų idėja daliai visuomenės yra, nu, vadinkia taip, negražiai pasakysiu, atgrasi. Tai yra kelinti abejonių, kelinti kažkokį stresą. Ir susigalvos begalę priežasčių to nepadaryti. Ir su jais yra iš esmės geras būdas, ir aš manau labai teisingai daro vyriausybė ir Seimas, tai yra
vadinamą arba ekonominį, arba loginį nepatogumą sukūrimą, ar ne, kad tu turi, negali kažkur nuėti dar kažką, nu, čia kitaip su jais nieko nepadarysi. Bet vėlgi grįžtant prie to emocinio noro arba nenoro daryti, tai tai galėtų pakeisti tik su tokiom, vadinkim taip, reklaminėm priemonėm. Tai yra emocija. Turi duoti skiepui, priduoti pozityviųjų emocijų, nes dabar skiepam, aš kaip bendrai skiepų idėjai, jie gauna labai daug negatyvios emocijos. Ir kuo daugiau tos negatyvios emocijos, tuo daugiau žmonės sako, oi, nu čia kažkas tokio negero, aš lukterisiu. O kiti sako, aš niekada nesiskiepysiu. Ir jie turas labai daug priežasčių. Ir žinot, pati valstybė, turbūt didžiausia problema yra ne tai, kad na, visuomenė nesiskiepia, bet kad tie žmonės, kurie rizikos grupėje nesiskiepia, ir mes turim, nežinau, kokius ponė Žvilė dabar procentų 70 plus kategorijoje vakcinacijos. Koks yra rodiklis šiuo metu? Čia pasižiūrėjau apie 70, žinokit, jau procentų. Taip, tai, na, kaip, aišku, mes norim geresnio procento, mes norim na, 100%, kaip aš sakau, niekada neturėsim rezultato, nes vis tiek bus dalis tų žmonių, kurie tikrai dėl tam tikrų medicininių indikacijų negali vakcinuotis, bet vis tiek norėtumėm 90%. Tai kaip ką matom, kaip ir jūs pastebėjot, vis dėlto suaktyvėjo tos pirmos dozės na, vakcinos, pasiėmimas, taip galim sakyti. Tai, na, iš tiesų dar turim laiko, kol šita paskata veikia. Ir tuomet galėsim jau padaryti apibendrinimus iš tiesų, kiekgi, sakykim, šita paskaita turėjo naudos ir koks jos buvo efektyvumas. Pone Vytenė Andriukaitė, vat kalbant apie rizikos grupės skiepimą vyriausių žmonių, sakykim, kur yra pati problematiškiausia grupė ir Lietuvoje, nors dabar rodikliai kiek pagerėjo, bet, na, žinot, pasižiūri į Daniją, Izraelį, į Norvegiją, na, ten vos ne 100% rodikliai šitoj grupėj pas mus, mes traukiam 70 ir žmonės argumentų įvairių girdėti ir kiek man čia liko ir ką man čia reikia ir aš čia vienas gyvenu, nieko man čia nebus. Na, jūs turit atsakymą, kodėl, pavyzdžiui, nežinau, Danas, žydas, skiepijasi kaip kareivis, o Lietuvoje ne? Matot, atsakymą turiu. Pasiremdamas Kęstučio išdėstytom nuostatom, iš tiesų, mūšis pralaimėtas ne dabar. Mūšis pralaimėtas nuo pat pradžios, kadangi ir informacinė kampanija, ir komunikacinė, ir rizikų grupių valdymas, ir iš karto fokų dėmesys rizikos grupėm buvo per mažas. Ir akivaizdu, kad turime štai tokius skaičius. Tai nereiškia, kad negalim padėties pakeisti. Žinoma, kad galim. Ir kita vertus, dar labai ypač svarbu, kadangi Živilė Gudlevičė negirti, ypač svarbu, priemonės turi būti įstatymiškai sutvarkytos ir pagrįstos, kad nebūtų jokių nuostatų, kad žmogaus teisių varžymai arba, kaip Kęstutis pasakė, ekonominių ir kitų sunkumų sudarymai būtų tik tai vyriausybės nutarimais ar instrukcijomis. Atsiprašau, čia yra žmogaus teisės. Žmogaus teisės, todėl jos turi būti sureguliuotas įstatyminių lygių, būtent įstatyminių. Ir jeigu įstatyminių lygių būtų ir rizikos grupės sudėliotos labai aiškiai, nes jie tada žinotų, kad šiuo atveju nėra savanoriško pasirinkimo, yra visiškai aiškus nustatytas įstatyminis pagrindas atlikti prievolę, kadangi yra krizė. Yra paskelbta ekstremali padėtis. Gerai, tai tiesiai jūs sakykit, jūs norit, kad tai būtų privaloma ir kitaip neveiks įstatymai. Jeigu yra priemonių paketai, jie turi būti įstatymiškai aprašyti ir visiškai aiškiai sudėlioti įstatymai. Jeigu yra profesijos, kuriams reikalingas privalomas skiepijimas, prašom. Jeigu yra profesijos, kuriams būtinas nustatytas paketas testavimo ir visų kitų, prašom. Jeigu tu neatlieki, tada tu žinai įstatymiškai pasekmes. O neveiks per sąmonį. Per brandą, va, Danijoje veikia, Izraelį veikia, o Lietuvoje neveikia. Tai matot, ir Danijoje, Izraelyje yra ir įstatyminės normos, ir visuomeninė branda kitokia. Matot, šiuo atveju netikėjimas vakcinom, dėja labiau paplitęs toj vadinamoje rytų ir vidurio Europoje. Tuo tarpu Skandinavijos šalyse yra žymiai aukštesnis pasitikėjimo laipsnis. Ir dėl to ir Švedija, ir Norvegija, ir Danija, ir Suomija turi kitokį pasitikėjimą visuomenį, solidarumo jausmą. Pas mus yra labai baisi
individualizacija kiekvieno. Taip jau atsitiko, kad mes kaip ištraukom į atin vadinamą laisvą rinką ir egoizmą, tai kiekvienas už save. Negerai tai yra, bet tokios pasekmės yra. Tai mano atsakymas vis tik tai. Kadangi valstybės yra priedermė suvaldyti pandemiją, konstitucinė priedermė, tai jį turi teisiškai sureglamentuoti, kad nei teisininkui Vėgėlei nebūtų pakankamų argumentų, nei kitiem. Nes priešingu atveju tai susilpnina galimybės efektyviai veikti. Aiškus argumentai, ponia Gulevičiene, vat įstatymais įsriekt, numatyt, sustiguoti ir tada jau kaip šveicariškas laikrodis veiktų. Na, kaip matot, irgi buvo norima įstatymus, sakykime, irgi reguliuoti tam tikras rytis, kaip pat privalomas testavimas. Tai dabar jau apie privalomą vakcinavimą, na, žinoma, vėlgi galvojama, svarstomos to, sakykime, irgi galimybės. Na, bet žinoma, vėlgi tuomet, kaip ir sako ponas Andriukaitis, tas turės būti sureguliuojama įstatymu. Tačiau vėlgi įstatymo priėmimas, kaip matom, yra procesas. Yra tam tikras procesas ir bet kuriame etape tas procesas irgi štai gali įstrigti. Taip, bet na, iš esmės, na, kalbant apie tai, kas būtų veiksminga, Kęstuti, jūsų akimis, ką galima dar pakeisti, ką reikėtų daryti, komunikaciją, na, jūs nemažai čia pasakėt, ką galėtumėm padaryti su ja, bet kaip efektyvesnė padaryti ypač rizikos grupių vakcinaciją? Koks jūsų patarimas? Žinot, dabar valstybė pati save įvarė į kampą su tokiu situacija, kad jis sako, reikia ir vadinkim taip, nuomonės lyderiai, gydytojai, politikai sako, reikia, bet visuomenė abejoja ir ką daro klasikinis verslas norėdamas ką nors parduot, jie pirma išreklamuoja produktą, o paskui jį pasiūlo parduoti. Tai dabar ko aš manau, kurioje vietoj tiek vyriausybė, tiek Seimas, jie nepadaro, jie tiesiog turėtų eterį užkišti pozityvę apie skiepus komunikaciją ir tada sakytų, žiūrėkit, kadangi skiepai geri, tai va, imkite ir pasiskiepykite. Aš vėl grįžtu prie to, kad komunikacija jinai yra tepalai sprendimą. Jie nėra patys iš savęs sprendimai. Komunikacija jau kiek jinai privertė pasiskiepinti, tiek ir jau bus, praktiškai daugiau nebatrys, bet jie gali palengvinti sprendimų prieimimą. Jolab, kad akivaizdu, kad ir politologai pripažįsta, kad tas pas prezidentas, kodėl tai pasielgė iš esmės, dėl tam tikrų populistinių sumetimų, arba politinių sumetimų, gal tai reikėtų pasakyti. Tai šitoj vietoj komunikacija, aš manau, turi grįžti prie to, kad skiepų idėja yra pozityvi ir tokiu būdu mes turėtumėm papildomai palengvinti valstybei naštą priimti tuos sunkius sprendimus, kad jie būtų priimti ir jie lengviau būtų priimami visuomenės. Ir replika dėl tų kitų šalių, kurias Aurima jūs paminėjote, tai labai koreliuoja su tuo, ką psichologai, mokslininkai yra jau senai išskaičiavę apie skiepus. Skiepų vienas iš šių skeptikų tokių vadinkim taip principų arba varomųjų jėgų yra tai, kad jie linkia nepasitikėti institucijomis. Tai yra nepasitikėjimas institucijomis koreliuoja su nenoru skiepytis. Kodėl? Todėl, kad skiepus duoda valstybė ir verčia dar. Tai vadinasi šitos šalis, kuriuose... Ką daro valstybė, mes prisiminam nuo okupacijos, tai yra na, kažkas tokio, mes tik blogo. Ir vakarietiškos valstybės, arba ypač skandinaviškos valstybės, kur visuomenės labiau pasitiki valstybę kaip instituciją, tai yra lengvesnis skiepinimosi kelias, todėl kad žmonės mažiau kelia klausimų, mažiau skepticizmo. Tai tik komunikacija gali amortizuoti tą skepticizmą, bet aišku, veiksmai iš esmės turi būti, nu, vadinkim, teisiniai, loginiai ar ekonominiai, ar ribojantis ar panašiai. Dabar jau tie naura, ar kaip tas sako, visi einam ir paskiepėm, jau mažėja variantų. Bet komunikacija gali padėti amortizuoti. Padarom trumpą pertraukėlę, netrukus grįšim paskutiniam laidos fragmentui. Živilė Gudlevičienė, Kęstutis Gečas ir Vytenis Andriukaitis su mumis, toli nepabėkit.
Kągi, grįžtam į mūsų nuotolinės studijas. Šiandien kalbam apie tai, kaip dar galima būtų įtikinti žmonės vakcinuotis ir kodėl tas kietas skeptikų bastionas taip sunkiai pasiduoda vakcinacijai. Vytenis Povilas Andriukaitis, Kęstutis Gečas ir Živilė Gudlevičienė su mumis. Bet na, aš dar truputį apie bendrą situaciją norėčiau paklausti. Viena vertus, Živilė Gudlevičienė sako, kad jau yra tam tikrų pirmųjų kregždžių iš Žemaitijos parskrendančių, kad gal situacija lūžta į geresnę pusę. Kita vertus, tai, ką mes girdim iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro ir vakar, ką jie sakė, protrūkių daugėja, atvejų daugėja, jau virš 1000 židinių Lietuvoj. Na ir, man atrodo, Daiva Razmuvienė sakė, kad na, situacija tokia, kad virusas jau pradeda valdyti mus, o ne mes jį. Kaip jūs vertinat, ponė Andriukaitį, pandemijos valdymą? Čia girdisi ir ta politinis triukšmas, didžiulis karas dėl to, kas čia teisus dėl testų, taip pat interpeliacija sveikatos ministrui Dulkiui, savo rogėse šis ministras jūsų akimis ar ne? Aš noriu susilaikyti nuo vyriausybių komentarų. Mano pareigos yra tokios, kurios verčia mane būti neutraliu. Tai šiuo atveju tik tiek galiu pasakyti, kad Pasaulio sveikatos organizacija ir Europos užkrečiamų lygų centras tiksliai ir aiškiai įspėja, kad lapkritis nebus lengvas, kad ko gero prognozės nėra džiuginančios. Delta viruso atmainos yra be galo agresyvios ir lapkritis yra mėnuo klimatiškai labai paranku šitai zonai. Drėgna, temperatūra labai tokia tarp minus 7 plus 9, labai palanki, didelė drėgmė, palanki terpė virusui plisti. Štai kodėl Pasaulio sveikatos organizacija ypatingai atkreipia dėmesį šalių narių dabar, kad biosaugos priemonių, viruso užkardymo, viruso kelių išaiškinimo, atsekamumo sistema dabar turi vėl dar stipriau veikti, kad negalima nusiraminti, kad štai vakcinavom, o kitą dalį galima apleisti. Netiesa. Atsekamumo, kontaktų nustatymo dalykai yra labai svarbus. Štai dar kartą dabar visuomenės sveikatos centras pasiūlo Lietuvoje anketą pildyti. Anketą, kad nu, aš atseit, kad galėtum pasakyti, su kuo buvai kontaktai. Užsikrėtusioji anketą gauna taip, kiekvienas ir jo paprašo užpildyti, bet turbūt jeigu neužpildo, tai niekas jam negresia. Bet ne kiekvienas gauna, tai yra vėl savanoriškai. Dabar turim galimybių pasą su kodu. Turim anketą ir turim korona stop kolonėlę. Mano klausimas, negi negalima suprasti, kad galimybių pasas nėra tik pasas užeiti, kad jis galėtų būti sujungtas su ta informacija dėl užsikrėtimo, dėl to pranešimo tos anketos ir sujungtas su korona stop. Kad tai būtų vieninga IT sistema, kuri leistų labai efektyviai valdyti viruso plėtros kelius. Ir kiekvienam žmogui padėtų būti rizikos valdymo dalyviu. Jeigu aš žinau, kad toj vietoj, toj teritorijoje buvo užkratas, aš pasistengsiu ten eiti. Aš kitam pasistengsiu informuoti. Tai negi sunku sujungti viską į vieną, o ne fragmentus daryti. Štai Pasaulio sveikatos organizacija ypatingai atkreipė dėmesį dabar, kad biosaugos priemonės ir technologinės priemonės ir viruso kelių atsekamumo užkardimo priemonės yra be galo svarbios. Negalima manyti, kad žinot, vakcinavausi, tai viskas. Galiu daryti, ką noriu, eiti kur noriu, nesilaikyti higienos taisyklių. Blogai tai yra. Lapkritis nebus lengvas, tai ne tik Lietuvoje, visose 53 regiono valstybės. Mes nesuprantam, kad aplinko virusas neturi nei sienų, nei pilietybės, nei tautybės, nei nieko. Tai šiuo atveju jo labiau žinom, kad apsupti Rusijos, Baltarusijos, kur situacija yra pakankamai sudėtinga. Tai turim į tai atkreipti dėmesį. Kęstuti, jūs šiuo atveju gal laisvesnis žmogus, neturit jokių čia institucinių antpečių. Ką jūs galvojat apie Lietuvoj, na dabar viruso valdymą, pandemijos valdymą, ar susitvarko valdžia su situacija, Arūnas Dulkys ar savo kėdėj sėdi, ką opozicija kelia klausimus. Ir tas visas karas, tokia konflikto atmosfera, žinot, konfrontacijos tarp prezidento, vyriausybės, konservatorių, na kaip ji veikia pandemijos valdymą? Pačią
epideminė aspektą aš negaliu vertinti, nes nesu medikas, neišmanau šito. Manęs labai netrikdo, vat, ką Vytenis kalba, galbūt, neišmanau, bet kalbant apie komunikaciją, iš tikrųjų, ko turbūt trūktų šalia to, ką aš vis kartuoju ir kartuoju apie emocinę komunikaciją, tai žymiai agresyviau naudoti statistiką. Aš suprantu, kad tai skamba kaip manipuliacija, bet vis dėlto valstybė turi tam tikrus tikslus. Ir jau yra pagerėjusi situacija, bet vis dar yra tiesiog kartojama tie patys skaičiai. Bet vienas dalykas yra pasakot skaičius, gąsdinti jais ir visą kitą. Ir, pavyzdžiui, visiškai kitai būtų, jeigu būtų nuolat naudojama, o kiek iš to bendro skaičiaus yra mirusiųjų, akivaizdžiau tai yra pasiskiepija, nepasiskiepija, kiek tas skiepas veikia naudingų ieškoti perliukų ir juos tiražuoti. Nes dabar, ką mes matom, mes tik skaičius ir tas pasiskiepijimo efektas toks neaišku, ar iš to kažkas bus gero. Taip pat reikėtų, aš manau, iš tikrųjų nubandyti vis dėlto tom trim šalim, Seimui, vyriausybei ir ypač prezidentui, nu, kažką tai tokio susitarti. Nes aš suprantu, kad tai yra politiniai interesai, politiniai žaidimai, bet nu, vis dėlto, kai kairė daro vienaip, o dešinė kitaip ir paskui viens kitam prieštarauja, tai niekada nieko gero nebūna. Tai aš manau, tai yra pagrindiniai dalykai, todėl kad žmonės tik ir laukia progos pateisinti savo nenorą pasiskiepti. Ir ko aš irgi ne vieną kartą jau klausiau ir kiek žinau, iki šiol to nėra, vis dėlto toj darbo grupiai, toj ekspertų tarybai, kuri patarinėja kas šitoje temoje, turi būti, jeigu ne komunikacijos žmonės, tai sociologai ir psichologai, kurie numatytų visuomenės grupę elgseną. Nes dabar, kiek aš girdžiu, tai yra medikai būtinai privalo būti, kalbos nėra, pareigūnai, valstybės atsakingi, politikai ir panašiai taip, bet vis dėlto mes turim reikalą su minios mąstymu, o minios mąstymą geriausiai išmano vis dėlto atskirų specialybių žmonės ir tai nėra medikai. Testai už pinigus, jūsų nuomonė, na, ką mes dabar matom didžiulį triukšmą dėl to kilusi efektyvi priemonė vakcinacijai skatinti, kas yra turbūt pagrindinis tikslas? Aš matyt, esu toks radikalus žmogus ir aš manau vis dėlto, kad jeigu žmogus nesupranta ir nenori išklausyti mediko, nes kas yra su vakcinų skeptikais, jie neklauso medikų, jie mano, kad jie yra geresni medikai. Tai vadinasi, jam reikia sukelti diskomfortą. Taip, Vytenis turbūt teisus, kad įstatymais visą kitą, bet jam turi būti diskomfortas, todėl kad prieš šiuo atveju mes neišjudėsim. Tai ar tada mes dar didesnio susipriešinimo valstybėje negausim? Didesnio nebėra. Ir aš pabaigsiu apie susipriešinimą dar vieną aspektą, ką esu nekartą minėjęs, kad būtent komunikacija yra tepalai bet kuriam sprendimui. Mes susipriešinimą dabar turime ne tik dėl tų sprendimų, bet dėl to, kad jie nebuvo paruošti komunikacinė prasme. Jeigu būtų prieš tai bombinama visa visuomenė, tinkamai surežisuota emocinė komunikacija, sprendimai gali būti bet kokie. Pažiūrėkit, žmonės eina į karus ir žūsta dėl to, kad jie yra tinkamai paruošti manipuliacinė prasme. Aš kalbu apie tas, reiškia, blogas istorijas prieš keliasdešimt metų. Žmonės yra paveikimi emociškai tam, kad paskui tą sprendimą galėtum priimti lengviau visuomenės mastu, valstybės mastu. Kęstuti, yra toks posakis. Aš dar Kęstuti pabaigsiu kalbinti, ten jūs galėsit sureaguoti. Yra toks posakis komunikacijų, turbūt irgi girdėjęs, gera prekė save pati giria. Ne, čia yra klaidingas pasakymas, todėl kad tai yra tik dalinis ir tai yra senoji, archaiškoji visuomenė, kai visi žinojo, ką parduoda turgui, nes turgus buvo mažas. Kai dabar didelis turgus ir prekės yra labai sudėtingos ir neaišku, kurį televizorių nusipirkti, nes visi gražus. Čia jau šitas nelabai tinka. Neveikia šitas. Aš noriu tikrai sureaguoti į tris dalykus. Pirmas dalykas, nu, nenaudokit žodį manipuliaciją. Jis turi negatyvę atspalvį, kadangi mūsų klauso klausytojai, pasakys, va, valdžia toliau manipuliuoja, nes taip komunikacijos specialistai patarė. Tai iš karto čia klaida. Vadinasi, komunikacijoje turi būti skaidrumas, atvirumas, tikslai ir turi būti labai aiškiai suteikta tribūna tiems, kurie yra prieš.
Nu, jį pakvieskite ir žmonės, net ir tos, kurie dedasi antiskiepų ekspertais, tegul jie laidose atlaiko klausimus, tegul žmonės mato, kad Lietuvos žiniasklaida nėra sistemiškai papirkta, kaip kalbama. Aš turėjau Jonavos baldų kombinato direktorius, pakvietė, baldai jums įmonė, pakvietė mane susitikti su jo darbininkais, kurie nesutinka nei skiepytis, nei testuotis, yra nušalinti nuo gamybos ir taip toliau. Apie 100 žmonių, įpykusių taip toliau, 2,5 valandos tiesiogiai su jais bendravau. Tai net buvo galima transliuoti šitą laidą. Ir aš mačiau, kaip jie, kuo jie gyvena. Tai dar kartą pasakau, visiškai pritariu Kęstučiui dėl komunikacijos pozityvų, bet jie turi būti atskaidriai paruošti ir jie turi nešti pasitikėjimo žinę, ne tik manipuliavimą. Dabar kitas dalykas dėl tų mokamų testų. Klausykit, dar kartą noriu pabrėžti. Negali būti taip, kad kas nors susijęs su žmogaus teisėm nebūtų pirmiausiai įtvirtinta įstatymas. Tai yra Lietuvos valstybės, konstitucijos, teisės viršenybės ir teisinės valstybės fundamentas. Ir pagaliau šitą vyriausybę reikia suprasti. Todėl, jeigu, bet tai čia ir einama per įstatymą užkrečiamų ligų. Bet šiuo atveju negalima, net įstatymu negalima diskriminuoti žmonių. Supratau. Tada turi traktuoti visus žmonės lygiai. Vadinasi, testai turi būti, jeigu tai yra priemonė apsaugoti, suvaldyti pandemiją, priemonė krizei valdyti, jie turi būti padengti iš valstybės asignavimų. Lygiai kaip iš valstybės asignavimų dengiama vakcina. O dabar, čia tie testai laidos pabaigais, galvau, kažkaip apsieisim be jų, nes jau čia visi eteriai ir taip skamba apie juos kelias dienas, bet ponia Gulevičiene, vis dėlto, ką jūs manot apie tai, kas čia buvo pasakyta? Aš irgi norėčiau tuomet sureaguoti, na, į tą komunikaciją, sakykim, tikrai tų, na, klaidų, aišku, kad yra ir komunikacijos, ir kad nepasiruošta galbūt jai buvo atitinkamai, tačiau iš tiesų ekspertų mūsų taryboje yra ir sociologai, ir psichologai, ir, sakykim, tikrai ir patarėjai komunikacija yra, ir kaip, na, mes irgi įsiklausom į jų nuomonę. Ir būtent jų buvo sakoma, kad įvairios skatinamosios priemonės, tiek ir finansinės, yra efektyvi, na, sakykime, skatinimo priemonė vakcinacijai. Juk irgi yra vertinamos įvairios užsienio patirtis, publikacijos, kokios priemonės geriausiai veikia, na, kaip aš sakau, ir vyriausybė atsižvelgia ir būtent į ekspertų siūlymus. Taip kad, na, aš manau, irgi tikrai dirba visi, dirbam tikrai, na, draugė su ekspertais, klausydami, išklausydami jų nuomonės ir, na, žinoma, ieškodami teisinių kelių, kaip tiems sprendimam įtvirtinti ir įgyvendinti. Kokios priemonės dar ant jūsų stalo, sakykime, šiuo metu, jeigu ta situacija tokia pakankamai prasta šiuo metu ir jeigu dar negerės, o gal šviesės, ką tada darom? Jeigu šviesės, tai aišku, kad tada jau varžtai atsileidžia, bet jeigu blogės, kas tada? Taip, iš esmės vėlgi tas mano kaip paminėtas Klaipėdos pavyzdys yra tik tai viena kregždė, bet kaip ir sakiau, mes tikrai nežinom, kur situacija pakryps ir puikiai visi suprantam, kad yra lapkritis ir dar gruodis, kai orai palankus viruso plitimui, tai tikrai turime būti budrus, atsipalaiduoti negalime, vėlgi tiek vakcinuoti, tiek nevakcinuoti asmenys privalo laikytis visų saugumo reikalavimų, tą jau irgi, man atrodo, aiškiai, na, sakykime, visi iškomunikavę yra, jeigu trūksta informacijos, taip, tikrai dar daugiau tą komunikuosim, bet šiandien mes labiausiai dar atkreipiam dėmesį į tai, kad trūksta kontrolės vis dėlto priemonių, kontrolės mechanizmų. Jie kaip ir, sakykime, yra teoriškai, bet žiūrėkim, kokie išlenda dabar faktai, taip, vakcinacijos sertifikatą pasirodo ne tik, kad galima buvo nusipirkti, bet ir nusipirko asmenys. Taip, lygiai tas pats su, sakykim, ir testavimo. Taip, irgi iš tiesų, na, tai yra testavimas ir tas galimybių pasas. Taip, irgi žmonės pasinaudoja svetimais galimybių pasais. Tai vadinasi, kad trūksta kontrolės mechanizmų tam tikruose etapuose. Ir būtent dabar sustiprintas tikrai dėmesys bus kontroliai. Kaži, kiek gali vaikščioti tokių Lietuvoje su falsifikuotais imunizacijos pažymėjimais?
Na, iš tiesų, tuomet kyla klausimas, ką kelia ir tie patys, sakykime, skiepų skeptikai, kaipgi čia tie vakcinuoti žmonės, kodėlgi jie susirgo ir susirgo sunkiai. Tai tikrai iš karto kyla klausimas, ar tai nebuvo tie asmenys, kurie vis dėlto nusipirko tos vakcinacijos pažymėjimus. Vėlgi, ką girdim iš jų, tuomet jie na, tiesiog nebedrįsta kreiptis nei į gydymo įstaigas ir tuomet jie kreipiasi jau labai labai pavėluotai. Na ir žinoma, ta išeitis tuomet yra labai bloga. Kągi, tai buvo laida iš esmės. Žiūlė Gudlevičinė, Kęstutis Gečas ir Vytenis Andriukaitis. Ačiū, kad pasikalbėjome. Manau, kad visa tai, apie ką mes kalbėjome, ir buvo ir klausimai, ir jūsų atsakymai iš esmės. Likite su Delfi televizija. Gražaus visiems vakaro. Iki kitų susitikimų.